Nuo rudens Kėdainių profesinio rengimo centre startuoja nauja higieninės kosmetikos kosmetiko modulinė profesinio mokymo programa. Studijos metu susipažinsime su veido, kūno priežiūra, higieniniu manikiūru, nagų blakstienų priauginimu, depiliacijomis. Praktinis mokymas vyks naujai įrengtose praktinio mokymo kabinetuose. Didelis privalumas tai, kad įrankiais ir kosmetikos priemonės studijos metu pasirūpins mokymo centras. Tavo ateitis prasideda čia. Kėdainių profesinio rengimo centras.